Dažnai išgirstu klausiant, ką galima pamatyti viename ar kitame Norvegijos regione per trumpą laiką. Ir štai, mano manymu, pats idealiausias maršrutas Norvegijoje, norint patirti kuo daugiau per trumpas jūsų atostogas ar net ilgai savaitgalį. Šios kelionės metu pamatysite tiek fjordus, tiek vandenyną, tiek spalvingus ežerus ar sraunias upes. Susipažinsite su įspūdingu kalnuotu kraštovaizdžiu, pravažiuosite net porą gražiausių kelių Norvegijoje, o kaip be krioklių, šio maršruto metu jų bus begalės. Beje, pamatysite gana nemažai ir senovės Norvegijos tradicinių miestelių ir senovinių gamyklų kalnuose. Skubantis atkarpą įveiktų per savaitgalį, o norintis pasimėgauti turėtų susiplanuoti mažiausiai savaitę. Maršruto atstumas apie 800 km, tad važiuojam. Idealiausiai pradėti maršrutą Ålesund mieste. Visai neseniai buvo galima čia atskristi tiesiogiai iš Lietuvos, bet dabar deja teks skristi su persėdimu. Kiti netolimi miestai nuo maršrutų tai Trondheimas ir Bergenas, o iš Oslo jau gautųsi kiek ilgesnė kelionė, bet be abejo kelionė neprailgtų, nes pakeliui yra daugybė kitų gražių vietų. Taigi, Ålesund miestas, turintis pagal mane gražiausią miestų panoramą visoje Norvegijoje. Ir į tą panoramą net nereikia keltuvo. Tiesiog trumpas pasivaikščiojimas nuo miesto centro ir tu jau matai visą miestą kaip ant delno. Miestą tarp įspūdingų kalnų ir salelių, o tolumoje matosi ir vandenynas. Jei oras dažnai lepintų, galima būtų užsibūti čia valandomis. O mėgstantiems ilgiau prasieiti galima miestą apžiūrėti ir iš kitų pusių, tiesiog nuo neaukštų miestą supančių kalniukų. Pats miestas taip pat yra gražus, jame daug kavinių ir parduotuvių. Po didžiulio gaisro 1904 metais, kurio metu sudegė beveik visas miestas, viskas buvo statyta tuo metu labai populiariu moderno stiliumi. Dėl to miesto senamiestis toks spalvingas, pastatai mūriniai su akį džiuginančia architektūra. Paliekame miestą ir važiuojame apsižvalgyti po aplinkinės saleles, o jos geriausiai matomas pasilypėjus šiek tiek aukščiau. Nepalo šerpai gerai pasidarbavo Norvegijoje. Čia jie taip pat pastatė patogius laiptus, kad nereikėtų eiti per kemsynus ir balas. 2000 laiptukų ir jis jo viršui. Aplinkiniai vaizdai pakirės visko mačiusius, akys džiaugsis neaprėpiamais vaizdais, o kojytės padėkos už neblogą treniruotę. Per ilgai čia neužsibūkime, nes bus dar ne viena sala šioje pakrantėje. Tiesa, ši pakrantė laikoma viena iš įspūdingiausių Europoje ir net pasaulyje, nes kelias palei pakrantę yra laimėjęs ir gražiausio pasaulio kelio apdovanojimą. Žinoma, esate jau girdėję apie Atlanto kelią, o dabar juo ir pravažiuosite. Tikrinkitės visą kelio atkarpą nuo Budų miestelio, patirinėkite pakrantę, sustokite apžvalgos aikštelėse. Visgi daugiausiai laiko praleiskite prie pagrindinės aikštelės, nes nuo jos geriausiai matosi šis lenktas tiltas. Įdomi detalė. Pirminė idėja čia buvo tiesiog tiesti geležinkelių bėgius, bet traukinių era tada baigėsi ir viską užvaldė automobiliai. Beje, nepabijokite per kelią važiuoti ir audros metu, nes tada jis atsiskleidžia visų gražumu. Laikas pasislėpti nuo vandenyno vėjų, tad lendame tarp kalnų į vieną iš gražiausių Norvegijos slėnių – Innerdalen. Tai mano mėgstamiausias slėnis, kuriame telkšo nuostabus ežeras, o aplinkui stūkso kalnai, dažnai su snieguotomis viršūnėmis. Į slėnį važiuoti draudžiama, tad reikės vėl prasieiti. Nieko nuostabaus mes gi Norvegijoje, tad reikės ir pasivaikščioti. Slėnio pabaigoje rasime porą senovinių sodybų, kur galima ir permiegoti. Dažniausiai žmonės čia ateina dienos žygiui, sodyboje pavalgyti vietoje užauginto maisto. Aplinkui čia visur ganasi naminiai gyvūnai, tad neišsigaskite, jei iš miško išlys stambi karvė. Šios slėnio įžymybė yra Innerdaltornet. Tai toks kalnas, kuris visus traukia savo smailios piramidės formą. Ne veltui jį vadina šios slėnio bokštu. Į jį galima ir užlipti. Žygis truks beveik visą dieną, nes reikės užkopti į aukščiau nei 1 kilometro aukštį. Važiuojant iš vieno objekto į kitą, galima stabtelti ir prie visai šalia kelio esančių įdomių objektų. Pavyzdžiui, šis krioklys matosi puikiai nuo kelio ir kartais jis būna labai sraunus. Pasidomėjus paaiškėjo, kad tai vienas iš aukščiausių krioklių Europoje. Pagal vandens kritimo aukštį jis yra 2 Norvegijoje ir 3 Europoje. Niekada nebūčiau pagalvojęs, nes krioklio vandens srovė dažniausiai būna silpna. Labiau jis panašus į krioklį būna pavasarį, kai tirpsta sniegas nuo kalnų.
Neseniai pravažiavę vienu iš gražiausių kelių pasaulyje, nusukime ir vieną vietinių norvegų mėgstamą kelią. Keliukas mokamas, kainuos apie 100 kronų. Didžioji kelio dalis yra žvyrkelis ir vietiniai sako, kad juo važiuojant galima pamatyti visą Norvegijos grožį. Ir tiesa, čia yra ir sraunių upių su kriokliais, ir ežerėlių, ir slėnių, ir kalnų. O pakilus ant kalno jūs pasitiks atšiaurus kraštovaizdis, kelios užtvankos bei mano mėgstamiausias šio kelio objektas, toks status skardis. Tiesa, paskutinė kelio atkarpa įspūdingiausia, su vaizdingu nusileidimu į gražų slėnį. Nusileidimo metu teks pravažiuoti ir kilpos formos tunelį, kuris visiškai neapšviestas. O šio kelio gale laukia vyšnaitė ant torto, garsusis Mardalsfossen. Tai yra toks krioklys, jis yra 4 vietoje pasaulyje pagal vandens laisvo kritimo aukštį, bet labiausiai jis traukia dėl savo grožio. Gaila, kad krioklys atidarytas būna tik 2 mėnesius per metus, tai yra nuo birželio 20 iki rugpjūčio 20 dienos. Kitų metų laikų krioklio vandens srovė nukreipiama per hidroelektrinės turbinas. Planuojant šios hidroelektrinės statybą, prasidėjo didžiulės demonstracijos, tad priimtas sprendimas visiškai nesunaikinti krioklio. Krioklio srovė paleidžiame turistų lankomiausių metų vasarą, o šaltuoju metų laiku krentantis vanduo gamina energiją. Toliau palei nuostabų ežerą važiuojame link Ondalsnes miestelio, kuris pats kaip miestas nelabai ką turi. Čia vėl teks lipti į viršų. Džiugu tai, kad tingintiems yra kita alternatyva. Nuo miestelio galite pasikelti gondolą iki pat kalno viršaus, kol kiti turės užlipti apie 700 metrų į viršų. Žinoma, aš rekomenduoju lipti, nes daugiau vaizdų, daugiau patyrimų. Pakeliui turėsite progą užsukti iki žemiausios apžvalgos aikštelės su nepaprastu vaizdu. O norintiems dar daugiau iššūkių rekomenduoju žygį Rumsdalsegen, tik čia jau reikės transporto iki kitos kalno pusės. Džiugu, kad ten kasdien kursuoja autobusai norintiems į šį žygį. Kol kas užteks tų žygių, nes važiuojame vėl garsiaisiais Norvegijos keliais. Štai ir trolių kelias arba trolių laiptai. Daug šalių turi savo serpantinus, o geriausias Norvegijoje yra trolių laiptai. Įžymus ir mėgstamas turbūt dėl savo išskirtinio kraštovaizdžio, dramatiškų kalnų, nuo kurio krenta kriokliai. Važiuojančių kelių nejauku, nes atrodo, kad tuoj nuskils koks olos gabalas. Tiesa, prieš metus taip ir nutiko. Per akmenų griūtį buvo kliudyta viena mašina. Po to geologai apžiūrėję apylinkę, uždarė kelią visiems metams. Tad prieš važiuojant čia reikėtų pasitikrinti, ar pravažiuosite. Beje, žiemą kelias taip pat uždaromas. Jei visgi pravažiavote per trolių laiptus, leidžiamės iki kone garsiausio Norvegijos fjordo – Geirangerio. Geirangerio fjordo tai tikrai nepražiopsosite. Pirma vieta, kur jį išvysite, tai taip vadinamojo erelio vingio apžvalgos aikštelėje. Tai pats viršutinis kelio serpantino vingis, nuo kurio atsiveria visas fjordo grožis. Mokslininkai paskaičiavo, kad bet kuriuo metu gali atskilti kalno šlaitas, kuris pasinėręs į fjordą sukels pražūtingą tsunami bangą. Bet nebijokite, šioje aikštelėje jūs saugus. O jei rimčiau, tai kalno skilimo vietoje įrengti davikliai užfiksuos pavojų ir akimirksniu išsiuntinės pavojaus signalą. Tad dėl to galvos nereikėtų sukti. Geriau pasimėgaukite nuostabiuoju Geirangeriu, kuris net įtrauktas į UNESCO paveldo sąrašą. Aplink fjordą yra gausų žygių. Galima pasiplaukti ir po patį fjordą, tiek baidare, tiek išsinuomavus katerį. Toliau serpantinu kylame iki mūsų mėgstamiausių regionų Stryno, bet pakeliui neužmirškite atsisukti atgal ir sustoti apžvalgos aikštelėse, kuriuose vis dar matosi Geirangerio fjordas. Viena iš geresnių yra Dalsniba, kur vasaros metu gal net sniego pamatysite. O apie Stryną jau nebepasakosiu, nes yra visas atskiras filmukas apie šią vietą. Tad būtinai peržiūrėkite ir šį video prieš ruošdamiesi į kelionę. Po Stryno lieka tik 2,5 valandos kelio iki pradinės stotelės Ålesund. Žinoma, pakeliui dar daug kur būtų galima stabtelti, bet šiam kartui gal užteks. Ir taip gavosi nors ir nedidelis, bet gražiausių vietų ratukas. Prieš kelionę neužmirškite pasimelsti orų dievams, nes be gerų orų Norvegijoje nebus ir gerų atostogų. O geriausiai prisitaikykite prie orų prognozės. Neužmirškite keliauti, nes paragavęs kelionių negali sustoti.